Nu apie ką kentžiu profesorą šiandien, ar matai? Toks buvo klausimas, tas pagrindinis, dėl ko mes čia taip ir dabar kalbamės, kad ar aš kalbu, kad kur aš esu šiandien. Ir sunku pasakyti, nedaug žodžiaujant. Iš vienos pusės ten pat, visą laiką ten pat. Kažkaip kažkas tai, kažkas svarbaus, kažkas esminio, visą laiką yra toj pačioj vietoj. Negaliu įvardinti to daikto. O šiaip tai kaip ir visi žmonės, viena vietoje nebūna, vienas dalykas bėga laikas artėja. Vienas etapas, kitas etapas gyvenimo, paskui jo pabaiga. Tai tas yra suprantama visiems. Na, ir šiaip žmonės būna tai džiaugsme, tai liūdesy, tai nugrimzdė kažkokį tai liūną. Tai yra mūsų emocijos. O kas yra tas buvimas apskritai? Čia yra klausimas. Ir čia nesunku nuklysti yra į filosofiją, ir iš tikrųjų tai būtų teisinga greičiausiai. Filosofija arba galvojama apie tai, kas yra žmogaus mintis, kaip jos kas tai iš jūs yra, ar tai yra tiesiog apskritai neapčiuopiamas dalykas, ar tai yra kažkokia besikeičianti nuolat informacija, kurią tu jauti ir kuri plūsta. Ar tai yra kažkas konkretaus, bet vis tiek tai neapčiuopiama. Jos per amžius buvo užrašomas, cituojamas, kartojamas, tarsi turi svorį, tarsi turi savo kažkokį tai. O iš tikrųjų viduje jos šoka tokį beprotišką tango, kai kaitalioja vieną kitą, kaip pašėlusios, ir mes to dar nežinom. Tu prasme, mūsų kaip tokių būtybių
daug labai funkcijų yra ištirta ir jos yra pakankamai aiškios, kaip mechanizmai, kaip širdelė, kuri varinėja kraują. O mintis, jausmai, pasiruošę filmuot. Pamatuočiau dar kartą tiksliai, vis dėlto dėlėsiu ten klientą pro langą. Kitaip galim stabdėti. Dabar turiu paleisti. Dabar reikia leisti. Audriau, sakai ką nors, jeigu sakai. Galim sustabdėlnam. Šau. Pagrindinis dalykas, dėl ko apskritai dirbu, tai jis nepasikeitė iš tikrųjų, nes jo esmė yra net ne kinas, yra ne kinas ir tai yra kažkoks, tai matyti įgimtas, manau, kad jis yra įgimtas noras dalintis su kitais žmonėm ir dalintis kažkuo tai labai esminiu, labai tokiu svarbiais dalykais, kurie yra kažkaip nepapasakojami, va tiesiog va, taip, kad imtum ir papasakotum, taip nelabai įmanoma. Nes tai yra jausmai iš tikrųjų. O jausmų apibūdinimai yra, mes turim labai ribotą kiekį žodžių, ten 20 ir viskas. Ir visi yra nukreipti kažkokį asmenį, o ne šiaip pasaulį aplinkui. Darbas tai yra kaip, kas tai... Jis ant tiek jo smarkiai susijęs, sulipęs, suklijuotas su mano gyvenimu visu, kad aš pradėjau labai anksti bandyti ir filmuoti ir paskui jau tikrai žinojau, kad nieko kito ir nedarysiu. Tai buvo gal 18 metų. Tai taip tampriai sulieta, kad sunku atskirti. Ir kartais taip būna, aišku, kad aš nedirbdamas savo darbo, ypač dabar, čia jau pastaraisiais metais gal. Aš kažkaip nelabai jaučiuosi, kad gyvenu kažkaip, to kažkas yra. Ir iš tikrųjų tas buvo nuo pat pradžios, nes visą laiką spaudi kadrą ir vis galvoju, kad vat, nu, gal dar tam kadrui kažko trūksta ir gal... Ir būna tokių nušvitimų, kad tikrai žinai, kad taip ir eini ir darai ir viskas yra aišku kažkaip. Bet dažniausiai tai yra tokia nenustojama kankinė. Kuo tu liktai daugiau turi patirties, daugiau žinai, tuo sunkiau dirbti. Ir tas tokio kažkoks tai kalnas, toks ant pečių jis vis auga. Toks kaip gremėzas kraunasi. Tai mūsų galiu pildyti, kad
ką čia tu? It's not during capture, it cannot. Really? Ir nebūtinai tas gyvenimas turi teikti malonumą, nebūtinai jis turi teikti džiaugsmą, ar to nesutinku. Galima to norėti, bet negali pasigaminti džiaugsmą, išsivirti, nusipirkti supermarkete. Dėžutė ir užsiplikyt. Ir norėti to taip, aš to noriu, noriu džiaugsmo. Džiaugsmo, ramybės, laisvės. Beje, bejo, nes aš man iš sunku labai, kai nors kažkaip yra ribojama laisvė mano, prasme, aš su to galiu taikytis, jeigu tas būtina, bet visą laiką jaučiu tokią priešpriešą, visą laiką norisi. Ir paaiškėja, kad turi pastoji kautis dėl kažko, tai nežinia. Kaip šitas Mimhausenas. Dažniausiai tai ne kaip Mimhausenas, nes yra labai daug realių dalykų, kuriuos reikia nugalėti visą laiką. Tai kiekvieną akimirką jaučiu, kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, kiekvieną, kad žmonių ribojimo bendravimo galimybės yra labai nedidelė. Mes išradom kalbą, bet ar ją, ją ištobulinam tą kažkokią prasme. Bet mūsų galimybė bendraut ne žodžiais yra ribota. Je n'est pas. Non plus je n'est pas. Comment? La confiance s'use. Taip man ir su kinu būdavo, aš galvodavau ir, na, jeigu aš sugebėsiu įdėti jausmą į filmą, ar ne, ir jį paskui pasižiūrėjęs pajusiu, kad gaunu jį atgal už ekraną, tai tada man nereiks nieko sakyti, aš galiu jį tiesiog tą filmą parodyti ir žmogus kitas, jisai tiesiog jaučia, jam nebereikia nieko sakyti ir aiškinti. Ir tas jaučia, jis yra žymiai platesnis dalykas. Ten nebėra to konkretumo, jisai kaip lūkštas, nusulūkštena ir jis nukrenta ten į šiukšlių dėžę. Jis nebereikalingas. Tai yra bendravimas jausmu. Ir manau, kad greičiausiai gal žmonija ir ištobulins šitą dalyką, nes jis egzistuoja, jis toks yra. Aš tą žinau ir žinau, kad yra žmonių su kuriais. Galima bendrauti beveik nekalbant. Ir
kažkaip yra, dažnai manęs klausdavo, sakydavo. Ir kartais keli draugai yra klausę, o kur viltis? Pažiūrėjo filmą. Kur viltis? Labai liūdna. Aš kažkaip tai manau, kad liūdesys yra vienas iš tikriausių jausmų. Ir tas toksai toks skaidrus liūdesys, kuris kaip ir nemanau, kad jo gali išvis nebūti. Manau, kad jis žmogui tiesiog būtinas, kaip oras, kaip vanduo. Ir dėl to tas liūdesys nėra neviltis, jis yra geras. Geras raminantis jausmas. Džiaugsmas jis kaip pruslai, kaip fejerverkas. Užgesta ir baigėsi. O liūdesys visą laiką lydi. Visą laiką yra palidovas, visą laiką yra patarėjas. Geriausias turbūt patarėjas. Ir iš tikrųjų man yra daugelio atveju tikrai svarbesnis už viską kitą. Aš tai ir buvo toksai kaip ir aš tokas liūdėsiu dėjo. Mes prisilaus tavo rūvo. Ką mes matom už lango, ką mes matom aplink, viskas gyva. Pasižiūrim į medį, pasižiūrėk į medį. Tam tikrų metų momentais tokiais atrodo, kad jis amžinas, jis tiesiog auga ir amžinas. Ir praeina keli dešimtmečiai, kol tu supranti, kad jisai auga sensta, kad jį graužia kirminai ir kad greta auga kitas mažiukas ir jį pakeis ir viskas bus taip pat miškas, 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 saika miškas. Jisai bus miškas toks pat, tik tai jo individai kitie. Taip ir su žmonė, jinai tokia pat. Tik gyvenantį šiuo metu yra kiti. Tai labai elementaru, paprasta. Tai net aš nežinau, ar apie tai verta šnekėti. Nu, įsivaizduok, kad mes už 100 metų nebus nei manęs, nei mano vaikų, nei tavo vaikų, nei tavo, nei mūsų, nieko. Tik galbūt mūsų vaikų vaikai, jeigu pasiseks. Jeigu ta grandinė nenutrūks būtent kažkurioje tai vietoje. Kaip dažnai būna. Tai viską, ką mes atsinešėm, tai atsinešam iš praeities ir iš
ir nešam į ateitį. Va, tai toks tas liūdesio džiaugsmas.